Sunkios rungtynės, sezono pabaiga, jūsų komanda kovoja dėl trečios vietos. Ar laukėt to sezono pabaigos, ar galbūt kaip tik yra tas stimulas būtent tą trečią vietą nugvelbti? Be abejo, kad yra stimulas trečią vietą nugvelbti, nes dažniausiai būdavom antros, dabar po biškį leidžiame žemyn, tai nes nori žemiau nukristi nei trečią vietą. Kad laukti sezono pabaigos, kai kurios laukia, kai kurios ne, kai žaidžia nacionalinį moterų rinkinį, tai nelaukiam pabaigos, nes norisi dar tęsti tą sportinę formą. Bet iš esmės, jo, kiekvienos rungtynės mums kainuoja trečią vietą, kad ir prieš Gintrą žaidžiant mums svarbus rezultatas, nes įvarčių santykis su Gargždais yra ganėtinai panašus, tai kuo mažiau prasileisti įvarčių mums tuo geriau, o lygom tai iš vis super, ko akivaizdu nepavyko šiandien padaryti. Ar pati prisimeni prieš 4 metus, kai laimėjot su Žalgiriu prieš Gintrą? Tai buvo Gintros paskutinis pralaimėjimas A lygoje. Jo, be abejo, realiai prieš Gintrą laimėjom 2 kartus, vieną kartą galbūt prieš 10 metų buvo ir tada prieš 4 metus. Taip ir ganėtinai mūsų sudėtis tuo metu irgi nebuvo labai stipri, gal šiek tiek mažiau pasisekė Gintrai su žaidybiniu planu ir taip toliau, bet šiandien mes matom kitokį žaidimą, mūsų kitokį žaidimą mes labai esam pasėdę, tos drausmės truko aikštelėje, o Gintra, ką galiu pasakyti, profesionalo žaidėjos, jos ką daro, tai dirba ties futbolu, mums šiek tiek sunkiau, dar trūksta to profesionalumo, trūksta žaidėjų su patirtim, tai bet jaunimas auga neblogas. Ačiū, sėkmės.